Alkoholio nėra, gero vakaro. Man nebuvo tai. Pati papiečia. Nu tai kad šitam pat iš tikrųjų sportuoja, sako viskas. Nu, reikia užsisekti. Bet geras, matom. Gal galite? Ne, iš jų. Nu, koks skirtumas to? Ko te pagint turi? Šiaulių VPK budėtojas davė nurodymą nuvykti į Žaidžiūnų kaimą Šiaulių rajone, kur mūsų lauks asmuo, pranešėjas, kuris yra sulaikęs teisės neturinti vairuotoją. Nuvykus į Žaidžiūnų kaimą, nei pranešėjo, nei automobilio, kaip jis įvardijo Mazda, neradome ir tai fiksavome kaip melagingą pranešimą. Grįžinėdami į Kairių miestelį, pastebėjome minėtą Mazdą važiuojančią, ją susistabdėme ir paaiškėjo, kad Mazda automobilį vairuoja būtent tas pats pranešėjas ir neturintis teisės vairuoti. Alkotesteriu buvo nustatytas 2,17 promilių girtumas. Apie tai buvo informuotas VPK budėtojas, pristatytas kraujo mėginio paėmimui gydymo įstaigą vairuotojas. Vidutinis girtumo laipsnis, už vidutinį girtumo laipsnį yra numatyta baudžiamoji atsakomybė. Gerai, mes grįšime. Tai žmogui. Į ligoninę? Jo, į ligoninę važiuokit. Dėl girtumo mėginį paimsite. Volė nerasta, laimingai, viso gero. Ačiū.